Važiuojam pažiūrėti progresėlio Corolso. Girdėjau, kad kažkas tai didingesnio jau įvyko. Na ir kol važiuojam, dabar update'eliai. Kaip ir minėjau ten praeitam video, nupirktas yra spoileris, ralio replika. Tada dar paėmėm lipą, jau šį nupirkau ir kaip ir suderinau visą paėmimą, ten siuntų tarnybą tiesiog paims iš Airijos. Sekmanį turėtų paimti ir jau kitą savaitę būt pas mus. Toksai ale mini body kitukas bus. Ir, ai, dar paėmiau hoopsą, kur ant stogo irgi raliniam variante buvo. Dar dėl priekį grotelių, tai grotelis ten originaliai raliniam yra tas tie išpjaustymai tokie. Tai galvojau, galima padaryti imitaciją. Tiesiog lipduką. Už 10 metrų atstumo net neatskirsi skirtumo jokio, o bet kokiu atveju tas charakteris matysis. Tai ar ten jau tikros grotelis, ar ten lipdukas, tai nuo to niekam ten galvos neskaudės. Ir šis jokio skirtumo nesudarys, tai bet kokiu atveju šių naudos čia šiuo atveju jokios nėra, tai nu žodžiu, pažiūrėsim. Aišku, pliusas dar lipduko tas, kad galima bus bet kada nulupti, jeigu lievai atrodys. Tada apsistojam ties Castrolio liveriu. Na ir nežinau, turbūt kol kas tiek. Kaip ir mes žinom, šitą Corolsą dovanosiu vienam iš jūsų, kurie mane remit per Contribee arba Patreoną, visiškai nesvarbu. Ir taip, pažiūrėkim, koks progresas įvyko. Tai vat, Corolsas nudažytas oficialiai, baltas, kaip ir visos mano mašinos beveik. Bet čia jau jūsų kaltė dėl šito. Šiaip tai ledas. Ta prasme, nėra jokių apelsinų dar kažkokių dalykų. Čia iš mano nedažytojo perspektyvo žiūrint, bet šiaip iš tikrųjų labai fainai nusidažiai. Tos arkos irgi viskas kaip gamykliškai. Pėjau ir stiklą įdėti net šoninį, žodžiu. Jau dabar jisai gerai atrodo. Na tai ką, pasakokit, ponos, kaip čia viskas vyko? Ilgai lauktas kažkoks tai rezultatas matosi. Tai kėbulas nudažytas. Iš to, kas buvo prieš ir kas yra dabar, mano nuomonė ir manau jūs visi pritarsit, kad tikrai labai labai gerai atrodo. Ir jau šioks toks vaizdas, matosi kaip jisai atrodys, tai galima jau net ir drąsiai teikti, kad beveik pusė darbo yra padaryta, nes iš kiek esam darę visokių projektų, mašinų, tai vienas toks iš baisesnių kėbulų, viską turėjo, ir neligumų, ir rūdžių, ir nu, viskas, kas tik tai realiai įmanoma. Liko dar vienas toks labai labai didelis dažymas, tai durys iš abiejų pusių, bagažiniai iš abiejų pusių, kapotas iš abiejų pusių. Paskui realiai jau lieka smulkmenas, tai faras irgi viską poliruosim, lakuosim, galinės faras irgi reikės perlakuoti. Man kažką apie savo darbą visada leidžiu klientam. Nežinau, man atrodo labai gerai, atrodys kaip naujas, manau. Parašykit komentaruose, kaip jums atrodo. Taip, galbūt kažkiek apie dažymo specifiką iš dažymo pusės, tai šiaip reiktų kažkaip, nežinau, vat, ypač Lietuvoje toks dalykas yra su žmonėm, nežinau, kad tu labai dažymuose nepritaupysi ir čia toks dalykas, kad jeigu taupai, tai atsiliepia viskas 100% į kokybę, nes galutiniam variante visada susideda tai, kad kiek mes valandų užtrunkam, tokia ta kaina plius minus ir gaunas ir mes turim irgi taip pat pinigus uždirbti ir medžiagas pirkti ir taip toliau, tai labai nepritaupysi. Nes būna dažnai tokių variantų, neperseniausiai darėm klientų irgi technikiniai. Tai viskas good, viskas gerai, kaip tikėjosi, taip ir gavo, bet šiaip toks niuansas, va tarkim, darai technikiniai žmogui, visiškai, sakykime, nu, kokybės ten nulis yra, ten tik tam, kad praeiti technikinį. Bet paskui kiti žmonės pamato, kaip atrodo ten nudažyta ar ten kažkas padaryta, tai ir paskui pasako, kur čia dažiai, mozaikų čia, žinai, dažiau aš, o kad ten technikiniai, už visiškai minimalią sumą ir tik tam, kad technikinę praeiti, tai nu, visur yra niuansų, vieni dažytojai blogi, kiti geri, vienam gali dažytojas būti tas pats geras, kitam jau gali būti blogas, kiekvieno yra finansai kitokia, vienam klientui reikia kokybės, kitam klientui reikia, kad būtų kuo įmanoma pigiau, bet kokybė būtų geresnė negu gamyklai. Tai, kaip ir sakiau, čia yra rankų darbas, visi daro klaidų, tai mes nebijom tų klaidų, jeigu ką perdarom, nes net ir gamyklose
dirba prie mašinų šimtai inžinierių žmonių ir pridaryta irgi yra visokių klaidų, tiek variklio, tiek mechaniko, yra ligų visokių, tiek su kėbulu yra lygiai taip pat, kad rudyt pradeda naują mašiną po trijų metų, tai viskas kaip ir gerai, tik sakau, kad toks pastebėjimas, kad žmonės dažnai nori, kad būtų kuo pigiau ir kuo geriau, o tai kaina su darbu yra labai labai arti susiglaudę, kad jeigu tu moki normaliai ir supranti, kad už ką tu moki, tai ir tas darbas stengiamas yra padaryti kuo įmanoma geriau. Čia nėra tai, kad parduotuvėje ten nusipirksi kažkokį tai produktą su akcija pigiau ir jisai bus toks pats. Va šitam dalyke tai tikrai to nėra. Čia yra viskas, ką tu sumoki, tai ar gauni. Dabar ką mes naudojam, tai naudoju Satos pulikus X5500, 1-3 į galvą, Satos pulikai. Profesionalų, sakyčiau, publikai, geresnių nežinau, yra, tik tai jau gamintojai skiriasi. Devilbių irgi turiu, tai su šitais pulverizatoriais viskas yra dažoma, lakuojama, lygiai taip pat ir korolsas su šitais pulverizatoriais yra daromas. Tada dažai mipos naudojam, dabar kadangi darėm baltą spalvą, mums nėra skirtumo iš tikrųjų kokia ta balta, nes tų baltų yra labai labai daug. Sakykime, paimam vieną ryšulėlį ir čia visos yra baltos spalvos, o čia vienas ryšulėlis, o jų yra kiek čia 10. Mums dabar, kai visa mašina dažosi iš abiejų pusių, kad spalva atitiktų, nėra jokio skirtumo, nu, ta prasme, naujai jinai visa dažosi, tai rinkomės patį pigiausią, patį paprasčiausią variantą, tai nesakau, kad tai yra blogas variantas. Tokie patys dažai kaip ir visi, tik tai atspalvį rinkom paprasčiausia, kad jeigu reikėtų kažką dar pasidažyti ateityje, jokių problemų nebūtų. Tai maišėm vieno komponento T900 Helvinos dažus. Tai su spalva viskas kaip ir aišku. Dabar laką naudojam ir šiaip dirbam su soliniu airdryum. Vidutinės klasės lakas, nėra brangiausias, bet nėra tikrai ir pigiausias. Man jisai kuom labiausiai patinka, kad jisai greitai džiūna. Tai ką tai reiškia, kad mum mažiau išeina laiko, mum mažiau išeina kameros eksploatavimo kaštai. Tai ir kas galutiniam variantui gaunasi, kad žmogui šiek tiek pigiau atsistoja detalė. Tai nėra blogas lakas, šiek tiek esu bandęs, čia dabar turiu visokių ir pavyzdų, ir pasibandymų. Tai šitas man kol kas labiausiai prilipo, kuo puikiausiai džiūna, kaip nudažiai, prakaitinai taip ir adai tą dalį, nes būna dažnai, kad prastesnis lakas, arba kitoks, sakykime, yra visokių variantų buvę, kad kai nudažai, nulakuoja viskas labai gražu, bet prakaitinai ateini, biški pamatėja, biški pasitraukia, ar dar kažkaip, ar kerza jau kitokia, tai būtent su šiuo laku ir dirbam, vieniem patinka, kitiem ne, tai kaip kas prie ko prisidirba, tai čia visur viskas yra, nėra vienos nuomonės, kad va būtent šitas yra geras ir viskas, kitaip taip nėra. Tai tiek ir su pulverizatoriais, vieniem jie yra geri, kitiem jie yra blogi, tai išsirenkam visi dažytojai savo medžiagą, su kuo dirbam, yra pilna gamintojų, visi skirtingai, kiekvieno rankai. Taip, tai dabar, kaip ir sakiau, korolsui, sakykime, jau dabar problemų neturėtų būti, bet net ir korolsas, kuris yra perdažytas, tas pats komponentas, jeigu po 10 metų, sakykime, vis tiek spalva, saulė įtaką spalvai daro, ir ta spalva šiek tiek nudega, pablunka, dar kažkas, tai tiek pat ir lakas, nėra turbūt lakų, kur ten 100 metų laikytų ir visiškai jokių savo savybių neprarastų, tai tiek ir pagelsta, visokių variantų būna, tokiu atveju visada yra reikalingi užmetimai. Ką mes svarbiausia, nėra brangus dalykas tas užmetimas, bet kiek susidarėmės ir bendravėm ir su dažytais, ir su technologais, ir su medžiagų tiekėjais, visur yra pas visus problema, kaip ir minėjau, taupimas žmonių. Ir spalva skiriasi, yra toks niuansas, kad, sakykime, duočiau, sumaišyčiau dabar litrą dažų, visiems išpiltičiau kokių 10 žmonių dažytojų tą pačią spalvą, jinai visiems gautųsi skirtingai. Tai tempas, barstimas, kuo tu daugiau barstai, tuo labiau ta spalva šviesėja, tai nu, labai daug yra niuansų ir tokiais atvejais 99% gelbėja užmetimai. Tai kiek esam darę, turbūt nei vieno nebuvo atvejo, kad blogai būtų su užmetimu. Nebent kažkokia tai super baltas perlas, kur dažniausiai iš visas šonas turi dažytis, kad toks kaip ir didelis užmetimas, sakykime, gaunasi, bet visas šonas tiesiog dažasi. Bet 99% visi sidabrai, visos tokios standartinės spalvos užmetimu kuo puikiausiai užtenka,
Tai net savo akiam šeštą, kažkas žino tikriausiai apie ką kalbu. Dažytas jis du kartus, tai irgi su užmetimais net bandėm. Vienas buvo komentaras, kad jūs nenudažysit šitos spalvos daugiau niekada gyvenime, nes mes iš vis net ne pagal maišyklę procentaliai maišėme spalvą, kad tiek procentų tas, tiek procentų tas. Dažėm su užmetimu ketvirtį ir kuo idealiai, jokių skirtumų nesimatė. Tai sakau, užmetimai dažniausiai visas šitas bėdas išsprendžia. Ir ne faktas, kad vienam, sakykim, dažytojas blogai padarė, dažnu atveju netgi būna, kad tas klientas to ir nori. Neperseniausiai darė motociklą ir žmogus atvažiavęs, visiškai man nesvarbu kokybę, galit su teptuku važiuoklę nutepliuoti, žinai. Spalva, atvažiavom, sakau, neparinksiu aš tos spalvos, nes aš kodo nėra, nieko nėra. Abudu išrinkom spalvą iš maišyklės ir žmogui galutinė variantė blogai. Tai, nu, ne visada dažytojas yra visagalis ir tokių variantų, kai būna daug žmonių, sakau, atvažiuoja ir tiesiog, man kuo pigiau turi būti, ar ten technikiniai, ar ten man iš vis nerūpi, ar ten, kad ten po mėnesio pradės rudyti, nors visada stengiamės mes įspėti, kad reikalingi užmetimai, jeigu nedarom užmetimų, prisiimė atsakomybę, mes spalvai jokių neprisiimam. Jeigu tenai kažkoks pigus remontas, kad išlys rūdis gali ir po savaitės, tai irgi mes visiškai neapsiimam jokios atsakomybės. Reikia suprasti, kad kokie norai, tokie rezultatai dažniausiai būna. Tai va, tai dabar toksai niuansas, kad dabar mažiau kelsim tikriausiai su korolsu, nes viskas realiai praktiškai tas pats, kažkokius tai momentėlius. Tai, tas, sakykime, kitas video jau turėtų būti jau kažkas vėl nudažyta ir jau dėsim ant mašinos. Tai va tokie dar kokie keli video turėtų būti, kai nudažom, uždedam, nudažom, uždedam, nudažom, uždedam. Tai.